Sveiki, randamės Marijampolės klube Tauras ir kalbiname vyr trenerį ir rinktinės trenerį Renaldą Česnaitį. Lankomis pas jūs pirmas iki ir atliksime treniruotę, kokia bus treniruotė ir specifika treniruotės. Treniruotė pademonstruos šiuo metu geriausia Lietuvos kultūristė ir pasaulio elitinė sportininkė Elena Stasiukynienė. Jinai atliks nugaros treniruotę. Šitą pratimą daugiausia atliekam pradžioj treniruotės, nes geriau yra pagaunamas nugaros raumuo. Kadangi traukiant abiem rankom jau yra svoriai didesni ir tam jau turi būti paruoštas raumuo. Tai va šitas pratimas būtent dėl pajautimo raumens ir kada šitą pratimą padarius, jau automatiškai yra paruošima nugara rimtam darbui, kur jau va svoriai didesni. Pradarom šitą pratimą, paskui kai matysite, bus sekantis pratimas daugiau trapeciniam raumeniui irgi toks kaip apšilimų. Pirmi du pratimai paruošimieji, o paskui jau esi rimtesnėjo pratimai. Priėjimas? Pakartojimų skaičius? Nuo 3 iki 4 priėjimų, po 10 iki 14 pakartojimų. Tai reiškia, pratimas būna darimas ir masės periode, ir pradedant išdirbinį traumenį. Taip, taip. Kas nejaučia nugaros raumens, tai praškai iš tuo pratimu kiekvienas gali jį pajausti. Pavyzdžiui, nugaros raumenų matosi kaip pas ką trūkumas arba jie nepradirbtumas, tai kaip ko paklausė, dirbu su tokiais svoriais. Bet jie tik dirba su svoriais, bet ne su nugaros raumenim. Tai taip, kad taip. O tai iš karto reiškiasi, kad jis netaisyklingai jį atlieka, ima per didelius svorius, kadangi dar raumuo buvo neparuoštas tam dalykui. Tai va, tai čia, manau, šitas pratimas duoda tą dalyką, kad tu gali jau su šituo pratimu jau įdirbus nugarą, galim, kad ir didesnį svorį jau tu ir ne taip gerai taisyklingai darydamas, bet tu jausi tą nugarą gerai. Vertikalus blokas po vieną ranką buvo plačių nugaros raumenų darbui paruošti, tai taip, kad šitas horizontalus traukimas sėdint būtent trapecinių raumens daugiau masės nugaros paruošimui. Tai va, ir čia irgi darosi 3 arba 4 priėjimai po nuo 10 iki 15 pakartojimų. Nu, mes pagrinde kaip labai priklauso nuo periodų, kokiais pasiruošimo laikotarpiu, nepasiruošimo varžybom, labai mažai, kad einam piramidė, nes tas piramidės darymas paprasčiausiai vis tiek tokia kaip nugaros treniruoti, nu, į netaisyklingumą veda tik tai, kad mes daugiausia kaitaliuojam. Kad paprasčiausia nepriprastų nugaros raumenys. Tai dirbam tame, kad vienas pratimas būna daugiausia nugaros pločiui, kitas trapeciniam raumenim. Tai kaip pastebėsit, kad vienas darosi, jeigu traukiam iš viršaus, kitą darom atsisėdę arba traukiam nuo grindų. Bloko traukimas už galvos ir specifinis pratimo atlikimas. Tai vienas iš pagrindinių pratimų nugaros pločiui. Ta pratima, kaip matote, Elena daro daugiau atsisukus nuo bloko. Per keletą metų mes pajautėm, kad šitas būtent atlikimo technika daugiau ima nugaros pločiuosius raumenis. Ir paprasčiausia, daug kas daro šitą pratimą veltui. Tai va, nes ne ta vieta visai dirba, kur reikalinga. Kūprinas. Taip, kūprinasi ir ko dės, da, jeigu da per didelį svorį ima, tai iš visų silenkia. Tas kaip pratimas toks, kaip yra, kaip pagrindinis. Ir jis darosi 4 kartus, 4 priėjimai po 10 pakartojimų. Mes nededam, kad va, nedarom piramidės, tai jau kadangi raumenys yra apšildyti, imasi didesnis svoris, padedu aš tą visą kontrolę daryti ir dar būtent padedu tuos 2-3 paskutinius priėjimus dar daryti. Kad jie ir gaunasi jau daspaus pusiniai, bet jie labai daug ką duoda.
Buvo atliktas pratimas trauka staklėse viena ranka, pakeista į stovėsiną ir viskas. Šito pratimo ypatybės yra tame, kad mes šitą pratimą kaitaliojam. Jį darom arba vieno gantelio trauką pasilenkus, arba darom šitą. Kada daugiau, jeigu jaučiamės, kad supranti, nuovargis yra didesnis, tada darom šitą, užtat, kad čia daugiau yra tvirtinama nugara, nes krūtinė yra atsilenkiama. Ir tas būtent atsilenkimo kampu tuo gali reguliuoti, kuris pagrindinis, kokį raumenį tu nori daugiau apkrauti. Šituo vienu pratimu gali kitų net nenaudot pratimu. Bet tik tai tas, kad supranti, kad jo išdirbti atskiras čia apie 4-5 raumenys gali pajaus nugaros darant. Tai automatiškai tikrai geras dalykas, ir, bet tik tai sakau, reikia dėti ne per didelį svorį, kad būtent, kad jausti kiekvieną raumens detalę, kokio tu nori dirbti. Jeigu turi problemų su nugara, kaip žinote, Elena šio buvoje sunkiai avarijų traumavus, tai taip, kad mes augojam tą dalyką, kad kuo tas sportinis kultūrizmas ilgiau galėtume varžytis varžybose, to daugiau reikia daugiau dėmesio skirti ir tam dalykui. Tai daugiau naudojam būtent va šitą variantą šitos traukimų. Pratimas atliekamas irgi 4 kartukus, 4 priėjimus po 8 iki 10, 12 pakartojimų. Elena, atlikai pratimus, pamatėm tavo nugaros treniruotę. Kokie yra šiemetiniai tavo tikslai ir kam ruošiesi? Dabar ilsiuosi intensyviai, praleidžiu visą pavasario sezoną, o ruošiuosi rudeniui, galvoju į moterų pasaulio čempionatą kultūrizmo nuvažiuoti. Dabar naujovės moterų kultūrizmas kategorija sujungta su vyrų kultūristų čempionatą. Tai pagal dabartinius visus duomenis, kur Marokė turėtų vykti, aš labai tikiuosi ten patektų, jeigu ne, tai spręsim su treneriu, ką daryti. O kaip veteranų pasaulio čempionatas? Čia viskas priklauso nuo to, ar aš pateksiu į moterų pasaulio čempionatą, o jeigu į tenai nuvažiuosiu, tai jau automatiškai ruošiuosi ir veteranam, nes ir forma padaryta ir viskas. Tai kiek suprantu, faktiškai rudenį, pasiruošus rudeniui bus dalyvaujama visuose varžybose, kur bus moterų kultūrizmo kategorijos. Taip.